Briedis Eugenijus. Pasakos apie meilę ir kitus nesusipratimus. Eugenijus ir lydeka. Vieną vakarą Labanoro girioje ganėsi jaunas, stiprus briedis Eugenijus Uogieninas. Beje, Uogieninų šį briedį miško žvėris praminė todėl, kad jis be saiko vartojo uogas, spanguoles, bruknes ir mėlynės. Išlindo Eugenijus Uogieninas iš pelkių, net apsvaigęs iš laimės, o snukis visas mėlynas atsiprašant ir dainuoja nei šį, nei tą. Gardumas, smagumas ir oro gaivumas, mėlynių salotos ir upės kompotas. Prisišveitęs mėlynių iki kaklo, užsimanė Eugenijus atsigerti. Netoliese kaip tik tekėjo lakaja, kurios vanduo buvo itin švarus ir skanus. Atkėblino prie upės, įsibrido ir pasilenkęs jau geras. Bet netikėtai upelio veidrodyje jis išvydo raguotą savo veidą. Ir kodėl aš toks negražus? Kodėl toks raguotas? Nusiminė Eugenijus, žvelgdamas į savo atvaizdą skaidriame vandens paviršiuje. Gal todėl ir esu toks žvėriškai vienišas. Užvertė Eugeninas plačiaragę galvą ir užbaubė graudžią vienišų briedžių dainą. Aš vienišas briedis, stiprus ir paėdęs, tačiau nelaimingas, kažko man vis stinga. Manęs neramina nei kvapas jazminų, nei varnų krankimas, nei upės šniokštimas. Nei upės šniokštimas. Taip skaudžiai kankina raguotas likimas, juk noris mauroti ir pelkiai drybsoti. Jei meilę sutikčiau, jos balsą išgirčiau, per kalnus nulėkčiau, pas meilę vis bėgčiau. Pas meilę vis bėgčiau, pas meilę vis bėgčiau. Kol ją susirašiau, iš žemių iškaščiau, jei širdį išliečiau, per amžius mylėčiau. Per amžius mylėčiau. Per amžius mylėčiau. Netoliese plaukiojo lydeka Ifigenija, kuri turėjo puikią klausą ir girdėdavo viską, kas tik vyko aplinkui Lakajos upę. Išgirdusi širdį draskančią briedžio aimaną, Ifigenija akimirksniu priplaukė prie liūdinčio Eugenijaus kojų ir švelniai prisiglaudė. Grakščioji aštresnukė buvo didelė svajotoja ir visą gyvenimą troško sutikti savo svajonių milžiną. O briedis Eugenijus pasirodė būtent toks ir esąs. Be to, jis buvo su ragais, kurie Ifigenijai priminė girių karaliaus karūną. Jeigu jis mane pamils ir ves, tai netrukus aš tapsiu Labanoro girios karalienė Eugenija Ifigenija, pamanė sau lydeka ir iš tos laimės jai net žvynai pašiurpo. Iškišo galvą iš vandens, žiopt, ir jau sakys briedžiui kažką gero ir meilingo, bet nė vienas, net pats menkiausias meilės žodelytis jai iš burnos neišsprūdo. Tai keli beprasmiai oro burbulai upės paviršiumi nuburbuliavo. Ir nusiminė Ifigenija prisiminusi, kad žuvis kažkodėl negali nei kalbėti, nei čiulbėti, nei riaumoti. Atsiduso ji ir dar porą liūdnų burbulų nuburbuliavo. Ir kodėl, Dievas?
taip nesėkmingai mūsų kūrė? Kodėl vieni sutvėrimai, pavyzdžiui, žmonės, asilai ar avinai gali kiauras dienas plepėti, bliauti arba pliurpti visokias nesąmonės, o mes, žuvys, ne. Staiga aštridantį Ifigenija prisiminė senų šamų patarlę. Kas kalba, nežino, o kas žino, nekalba. Ir nusiramino. O briedis Eugenijus, sudainavęs meilės dainą, atsiduso ir netikėtai pajuto, kad upelėje prie jo kojų kažkas keistai burbuliuoja. Galiūnas palenkė raguotą galvą ir išvydo vandenį įnirtingai žiopčiuojančią lydeką. Vargšė žuvytė, tikriausiai nori pakvėpuoti, bet jai trūksta oro, pamanė geraširdis girių karalius ir iš visų jėgų papūtė į lydeką. Pakilo smarkus uraganas ir lydeka, galingo gūsio pagauta, nuskriejo iki pat upės vidurio. Jis mane pastebėjo, briedis atkreipė į mane savo žvėrišką dėmesį. Ifigenija net apsišarojo iš laimės. Aistringai šiopčiodama, ji ir vėl link Eugenijos nusiyrė, pakeliui svarstydama, kaip čia gudriau pasielgti, kad jis manimi susižavėtų ir mane pamiltų. Ir nutarė lydeka savo svajonių briedžiui nusišypsoti. Iškišo snukį iš vandens ir plačiai įsivėpė. Eugenijus tuo metu kaip tik vėl lenkėsi prie upės, nes buvo žvėriškai ištroškęs. Tik žiūri, iš vandens kyšo kažkieno burna, pilna smailiausių, aštriausių dantų. Niekada nemaniau, kad Lietuvoje esama krokodilų, gūžtelėjo pečiais nustebęs Eugenijus. Matyt, šis alkanas padaras ketino nugraužti man koją, nes labai jau nedraugiškai šiepėsi. Pyktelėjo briedis juokais ir taip treptelėjo kanopą, kad lakajoj kilo 9 balų vandens drebėjimas. O vargšė lydeka, didžiulių bangų pagriebta, nulėkė net ant kranto. Šokinėjo dusdama aukštose žolėse, blaškosi it koks gaištantis krokodilas. Eugenijus labai susidomėjo šių neįprastų gamtos reiškinių. Atsargiai prisliūkino prie jo, tačiau tai išvydo tik graudžiai mirštančią lydeką, žvelgiančią į jį ašarų kupinomis akimis. Tai ką, miršti? Paklausė lydekos briedis. Lydeka nustojo šokinėti ir liūdnai palingavo galvą. Gal tau gyvenimas nebemielas? Suraukė antakius Eugenijus. Ifigenija įsyk nutaisė tokį ilgesingą žvilgsnį, kad net aklas būtų supratęs, jog gyvenimas šiai žuviai mielas ir net labai. Pasigailėjo geraširdis briedis beprasmiškai žūstančios žuvies ir švelniai kanopą nurideno ją iki pat lakajos, o tada lengvų judesių į sraunius upės vandenis nuspyrė. Įkvėpė Ifigenija pilnus plaučius gaivaus vandens, pliaukštelėjo porą kartų uodegą ir jos širdį užplūdo džiaugsmo banga. Jis jau 2 kartus mane pastebėjo. Briedis 2 kartų mane atkreipė savo milžinišką dėmesį. 3 kartas nemeluos. Staiga lydekos veidą nutviskė dar platesnė šypsena nei anksčiau. Jos kaulėtama kaulę nušvietė netikėta mintis. Jei negali jausmų išsakyti žodžiais, reikia parodyti ženklais. Žaibo greitumu ji nuplaukė į ramiai įlankėlę už posūkio, ten augo baltusios vandens lelijos. Nuskynė vieną ir tuoj pat atgal prie girių karaliaus kojų sugrįžo. O liūdnasis briedis jau 3 kart brido lakajos vandenin, ketindamas pagaliau ramiai atsigerti. Staiga žiūri, iš vandens kyšo nuostabaus skonio baltoji lelija. Čiupo ją dantimis, užsimerkė ir jau kramtys, bet jaučia, kad lelija keistai spurda. Nustebęs briedis atsimerkė ir mato, kitame lelijos gale tabaluoja ta pati lydeka, kurią jis ką tik į upės vandenis nuspyrė. Ach, tu nedėkingai! Aš tau gyvybę išgelbėjau, o tu mano skaniosios lelijos gviešiesi! Supyko Eugenijus ir smarkiai papurtė leliją į visas puses. Lydeka dar bandė dantimis įsikibusi laikytis, bet kur tau? Netrukus ji ir vėl į upės vidurį pūkštelėjo, supratusi,
kad ir trečias kartas melavo. Visko nusivylusi, įsižeidusi Ifigenija nugrimzdo į dugną, įsikniso į šlamančias karotas žoles ir sustingo it koks įmirkęs pernykštis pagalys. Pagaliau susirado nulūžusi nendrės galą ir eilėmis ant smėlio lakajos upės dugne išliejo skausmingąją savo patirtį. Aš noriu mylėti, svajoti, kentėti, galbūt ištekėti, galbūt praturtėti, galbūt praturtėti. Man briedis patinka, jo žvilgsnis įsminga, man tiesiai į širdį, bet nieks to negirdi, bet nieks to negirdi. Guliu sau nuliūdus, prie dugno priglūdus ir ašara rieda, man liūdna ir gėda, man liūdna ir gėda, liūdna ir gėda, liūdna ir gėda, liūdna.